Dažniausia žmonės savo problemas sieja su neigiamom emocijom. Atskiras klausimas būtų apskritai, kas tai yra neigiamos emocijos. Nes būna tokių emocijų, kurias net nelabai aišku, kur priskirti, ar jos teigiamos, ar jos neigiamos. Bet daugiausiai nemalonumų mes jaučiam iš tų emocijų, kurios mums nemalonios ir kurių mes lyg ir nenorėtume patirti, bet patiriam. Nes čia yra tiesiog mūsų gyvenimo dalis. Ką su jom galima daryti? Jas užgniaužti, pasistengti, kad jų nebūtų. Čia yra bent dvi problemos šitoje vietoje. Vienas dalykas, kad emocija pati savaime, kada jinai yra, jinai apie kažką mum atėjo pranešti. Jinai kažką reiškia. Ir šitą pranešimą mums būtų svarbu perskaityti, mes kažką galėtume suprasti apie tai. Kitas dalykas, jeigu mes vietoj to, kad su emocija pradėtume tam tikrą dialogą, bandom ją užgniaužti, mes gaunam tokį savotišką bombą savęs viduje, kuri gali bet kuriuo momentu sprogti ir sukelti mums dar didesnių nemalonumų. Tai yra protrūkis emocijų. Išsikraunam ne ten, kur reikėtų išsikrauti. Ir tuo pačiu pagadinam santykius su žmonėmis, sukeliam savo socialinių problemų. Vadinasi, kažkaip kitaip reikia elgtis su emocijom. Ką galima daryti? Galima mėginti emocijas suprasti, išjausti, išgyventi, išgirsti jų balsą ir esant reikalui mėginti jas transformuoti. Visi šitie dalykai iš tikrųjų galimi, tačiau yra vienas klausimas. Tarkim, yra būdai, kaip susitvarkyti su emocijom. Ar galima būtų duoti tvirtas garantijas, kad tokie mėginimai bus sėkmingi? Turbūt ne. Ir dėl vienos priežasties. Niekas, joks žmogus iš šalies, negali mūsų emocijų pertvarkyti, pakeisti mūsų emocinio gyvenimo. Nors mes tiesa sakom, kad tu atėjai, tu man sugadinai nuotaiką, o anas atėjo man pataisė nuotaiką. Bet iš esmės čia yra mūsų vidiniai procesai. Ir norėdami juos tvarkyti, juos reguliuoti kažkaip, mes turėtume parodyti savo aktyvumą. Ir garantijas gali duoti tik taip pat žmogus, kuris tvarkosi su savimi. Jeigu mes ateinam pas specialistą ir tikimės, kad panašiai kaip autoservise, mes atvarėm mašiną ir sakom, prašom pataisyti ir gražinti man ją tvarkoj, šiuo atveju taip neišeina. Šiuo atveju būtinas mūsų aktyvumas ir mūsų pastangos. Ir todėl mes pačioj pradžioj turėtume pasirinkti poziciją. Mes patys dirbam, ar mes tikimės, kad viskas kažkaip susitvarkys savaime. Kada mes pasirinkam poziciją, kad mes patys dirbam, šitoj vietoj ir pradedam savo darbą ir nuo šito taško prasideda tas didelis startas į emocinio gyvenimo sutvarkymą ir sprendimą klausimo, kas šeimininkas. Emocijos mane valdo, ar aš valdau jas.